Taip pat ir šia ir kitomis tarptautinėmis temomis kalbamės ir su Linu Kojala, Rytų Europos studijų centro vadovu. Sveiki, ponė Kojala. Sveiki. Pradėkime, žinoma, nuo aktualijos. Kaip Jūs manote, ar kad ir šiandien vakare susitikė Europos Sąjungos lyderiai, taip ir liks tame ore aviacijos sankcijų lygmenyje, neskraidimo zonų paskelbime, ar vis dėlto turėtų leisti žemyn ir rimtis kažkokių rimtesnių ekonominių, politinių sankcijų, galbūt kurios paveiktų net ir paprastus, kad ir kaip būtų turbūt skausminga taip pripažinti Baltarusijos gyventojus? Žinau, pirmiausia, tikslas yra žengti bent vieną konkretų, aišku ir apčiuopiamą žingsnį, kad būtų pasiūstas aiškus signalas, kad į šią provokaciją, į šį agresyvų veiksmą yra sureaguojama ne tik tai politiniais pareiškimais, bet ir konkrečiais veiksmais, net jeigu ir tai nebus galutiniai sprendimai, nes vis tik tai 27 valstybių blokas, 27 skirtingos užsienio politikos, suderinti niuansus ir be abejo patikrinti, kad jie atitiktų visus teisės standartus, šiek tiek užtrunka laiko. Blogiausia būtų, ko gero, nepadaryti nieko, nes vėlgi tai įgalintų Lukašenką teikti, kad jisai yra šito disputo laimėtojas. Pone Kojala, bet dabar jau keliaukime prie kitų temų, prie Eurovizijos. Kodėlgi ne po šios Eurovizijos Lietuvoje tikrai gražu matyti, kiek daug priešingų nuomonių. Vieni džiaugiasi, kad pagaliau nėra politinio balsavimo, kiti dėl to pyksta ir reikalauja persvarstyti Lietuvos užsienio politiką. Esą artimiausi partneriai ir kaimynai neskyrė Lietuvai pakankamai balų arba iš vis jų neskyrė. O jūs sakote, kad iš tiesų net ir politologai vertina, analizuoja, kaipgi šalys ir už ką balsuoja Eurovizijos dainų konkurse. Tikrai taip. Tarptautinėse santykiuose labai sunku įvertinti kontekstą dvišalius ar daugišalius santykius skaitinę išraišką. Ir Eurovizijos konkursas be abejo nėra atsakymas į šią problemą, bet kažkuria prasme valstybių skiriami balai, simpatijos, antipatijos, balsavimo tendencijos tikrai yra ir tarptautinės aplinkos pavyzdys. Ir ne veltui tikrai yra ne vienas, ne du ir ne penki akademiniai straipsniai nagrinėjantis tendencijas ir bandantys apčiuopti, kas vis tik tai nulemia atskirų valstybių klausytojų, muzikos gerbėjų balsavimo kryptis. Ir pastebimos, na, tokios gana aiškios tendencijos, kad vis tik tai yra regionai, kurie paprastai palaiko vieni kitus, turėmini valstybės esančios viename regione, yra linkusios balsuoti už saviškius arba už savo kaimininę šalis. Pavyzdžiui, vienas iš tokių blokų yra Šiaurė, Švedija, Norvegija ir kitos šalis. Ta pati Pietų Europa lygiai taip pat, kur Graikija ir Kipras, ko gero, jau daugeliui ir intuityviai yra suprantamos kaip šalis, kurios dažniausiai palaiko vieną kitą. Tad išvengti to, ko gero, nepavyksta. Kokia logika būna to balsavimo? Ar artimiausios šalys, ar tikrai nebūtinai? Gali būti ir visai kiti, na, tarkim, mūsų su Ukraina, tai tikrai nėra artimiausios šalys matyti. Geografinis artumas yra vienas iš kriterijų ir jisai tikrai dažnai koreliuoja su balsavimu, tai yra pastebimas ryšys, ar jisai yra lemiamas veiksnys ar ne, čia jau turbūt galima diskutuoti. Bet tikrai ne vienintelis, nes yra konstatuojamas taip pat ir kultūrinis ryšys kaip reikšmingas elementas, pavyzdžiui, tai gali būti bendros kalbos motyvas, Jungtinė karalystė, Malta tarsi ir gana toli esančios viena nuo kitos, bet anglų kalba yra jungiamoji dalis. Gali būti ir istorija, jeigu ypatingai kalbame, tarkime, apie tą patį Lietuvos ir Ukrainos ryšį. Sąlygoja ir dabartinės geopolitinės aplinkybės, bet taip pat ir turbūt istorinis supratimas apie bendras laisvės kovas ir tą artumą, kuris nebūtinai pasireiškia turint tiesioginę sieną. Tai tikrai yra skirtingų elementų, bet visus juos sudėjus į krūvą pamatytume, kad tos grynosios politikos išvengti šiame konkurse turbūt nepavyksta. Būt negalime teikti, kad laimina daugiausiai kaimynų ar daugiausiai, tarkim, migrantų turinti šalis. Tikrai ne, turbūt nei vienas tyrimas nedaro tokios išvados, vis tik tai laimėtojams reikia gerokai platesnės palaikytojų grupės, nepakaktų vien kaimininių šalių balsų, reikia, kad vis tik tai daina atitiktų plačiosios Europos gyventojų nuomonę ir palankumą ir šiuo atveju turbūt mes dėl to ir turime konkursą, kuriame laimėtoja vis tik tai yra pakankamai sudėtinga nuspėti ir jie nuolatos keičiasi, nes Europos geografija tarsi išlieka stabili, bet tikrai balsai kinta. Tai tikrai nereikėtų to ir sureikšminti. Yra, mokslininkai atranda tam tikras tendencijas, nors galbūt su priežastingumo įrodymais visada yra šiek tiek sunkiau, bet vis tik tai yra dainų konkursas pop show. Pone Kojala, nuo pop show keliaukime vis tiek į tą šalį, kuri užsitraukė dalies lietuvių rūstybę, kadangi Ukraina mums neskyrė balų, o mes jį skyrėme visai nedaug, bet kalbėkime apie politiką. Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskiui sukanka 2 metai prezidento poste. Ir kaipgi tas politikos naujokas aktorius per tuos 2 metus
atsiskleidė? Turbūt galėtume sakyti, kad dviprasmiškai, nes viena vertus, jeigu pasižiūrėtume į jo reitingą, matytume labai ženklų kritimą nuo maždaug 70% iki maždaug 30%, ir tai tarsi rodytų, kad iš tikrųjų Zelenskis barsto tą populiarumą, kurį buvo įgijęs ukrainiečių tarpe. Bet kita vertus, lyginamojoje perspektyvoje jo situacija iš tikrųjų vis dar atrodo pakankamai stipri, net ir po dviejų sudėtingų, painių, komplikuotų metų, nes tas reitingas apie 30% vis tik tai yra gerokai aukštesnis negu iš esmės bet kurio jo pirmtako ar Petro Porošenko ar kitų tuo metu valdžiusių prezidentų reitingai po dviejų pirmųjų darbo metų buvo gerokai mažesni. Be to, tos pačios apklausos rodo, kad jeigu rinkimai vyktų šiandien, jis antrajame ture savo artimiausią persekiotoją, tą patį buvusį prezidentą Porošenko, nugalėtų iš esmės panašią persvarą, kaip kad ir laimėjo rinkimus, maždaug 70-30. Tad Zelenskis vis dar yra tas lyderis, kuris geba mobilizuoti pakankamai daug Ukrainos elektoratų. Ką pats Zelenskis akcentuoja ir iš nuveiktų darbų, ir iš to, kas dar laukia? Esminiai dalykai turbūt yra du. Pirmasis, be abejo, yra karas su Rusija, kuris tebesitęsia, ir čia Zelenskis žadėjo taiką ir pasiekti ją labai greitai, kol kas to pažado įgyvendinti nepavyks, ir jis jau pakankamai atvirai deklaruoja. Na, vis tik tai 99% šios situacijos sprendimo priklauso nuo Rusijos. Ir jeigu Rusija tęs savo agresiją, Ukraina to vienašališkai pakeisti nesugebės, nes tikrai nuolaidžiauti neketina. Vienintelis Zelenskio turbūt noras išjudinti situaciją ir galbūt įtraukti į derybas tokias šalis kaip Jungtinės valstijos. Ir antrasis esminis jo elementas, tai yra be abejo kova su oligarchija. Jis netgi dabar siūlo naują įstatymo projektą, kuris kovotų su oligarchais, nustatydamas kriterijus, kas turi būti įvardyjimas kaip oligarchas, na pavyzdžiui, pagal tai, kiek turto valdo, kokią įtaką žiniasklaidą daro, kokį politinį svorį turi. Ir tokiu atveju tas įstatymas numatytų priemonės, kuriomis galėtų įvykti, na, tokia deoligarchizacija. Ar tai yra įstatymas skirtas labiau viešiesiems ryšiams, ar tai galbūt efektyvus teisinis mechanizmas iš tikrųjų spręsti šią problemą. Čia jau turbūt ekspertai ginčijus. Ir turbūt parodys laikas tam tikrą prasme, bet pabaigai ir noriu jūsų paklausti. O jūs, kaip politologa, nustebino Volodymyras Zelenskis per tuos dviejus metus, nuvylė ar tai, ko tikėjotės? Iš dalies turbūt tai, ko tikėjomės, jis tikrai turi daug šou elementų savo politikoje, kurie leidžia jam galbūt užsitikrinti palankesnį visuomenės vertinimą. Jis tikrai turi daug formatų, kuriuose susitinka su žiniasklaida, kurie primena Jungtinės valstijas ar Vakarų Europos šalis ir yra gana nauji Ukrainai. Tokiu būdu jis, na, užtikrina tarsi dinamiškumą. Kita vertus, matyti ir tam tikra, ko gero, branda, nes atėjęs kaip entuziastas, atėjęs kaip žmogus iš šalies, jis vis labiau virsta tuo politiku, kuris supranta, kad siekti tikslų yra labai sunku. Tai kol kas jo tikslai vis dar atrodo nepasiekti, nerealizuoti, neaišku, ar apskritai pakaks tam vienos kadencijos, nors apie antrąją Zelenskis kalba atsargiai, bet, na, tam tikrą prasme turbūt jisai paneigė bent jau tas prognozes, kurios sakė, kad jisai ims ir nuolaidžiaus Kremliui. Aš dėkoju Jums, Linas Kojala buvo su mumis, jo tarptautinių aktualijų įžvalgos.